Žinai, aš dabar esu lauke, bet jūs pasižiūrėkit, jūs matot. Basutės, šortai, tašė, raktai, megztinis, maišas, telefonas. Visa tai yra pagaminta tų žmonių, kurie sėdi namuose ir dirba darbus. Supranti, jie sėdi namuose ir dirba darbus. Jie visą laiką būna tarp keturių sienų. Visą laiką. Be šitos priežasties jie labai išauga tam, kad galėtų atlikti darbą. Tai vadinama rusai. Jie yra rusai. Jie dirba fabrikuose ir sėdi tarp keturių sienų. Ir ryte dirba, dieną dirba, vakare sėdi prie kompiuterio. Ir prižiūri visus tinklus. Prižiūri visą internetą, žinai. Jie prižiūri visą internetą. Tai va. Jie dirba, kad galėtų žmonės turėti produktus, o vakarai sėdi internete. Ir jie visą laiką būna tarp keturių sienų. Tačiau to esmė yra Rusija, gamta, supranti. Viso to esmė yra gamta. Visa tai atsitiko gamtoje. Ir tie amerikietiški filmai yra nesąmonės, bet juos įdomu žiūrėti. Juos labai įdomu žiūrėti. Bet noriu pasakyti, kad visą laiką, visatos pradžia tai buvo Rusija. Tai buvo Rusija. Ir Rusijoje aš turėjau mamas. Tai va. Rusija tai buvo labai turtingas kraštas. Bet valdžia matė, kad moterys verkia. Valdžia tai saugojo internete. Moterys visą laiką verkia. Ir aš būdavau tų moterų sūnus. Kai galiausiai atsitiko taip, jog prasidėjo kažkoks tai planingas gyvenimų srautas, supranti, gyvenimai tapo sugrupuoti, po kurių skaičiaus dingdavo planeta. Taip, gyvenimai tapo sugrupuoti, po jų skaičiaus dingdavo planeta. Bet kai buvo Rusija, ir tai yra Rusija, tai ką jūs matot, čia viskas yra Rusija, visa tai yra Rusija. Tai yra Rusija, tai yra gamta. Tai yra gamta, gamtos planetos. Ir ten moterys verkia. Ir taip atsitiko, kad atsiradus miestams, tam tikra moterų grupė po truputį kūrė kažkokius tai spastus, socialinius spastus, žinai. Ir aš gimdavau Deividu, žinai. Aš gimdavau Deividu. Ir kai aš gimdavau Deividu, moterys padarydavo taip, jog iš manęs atimtų pajamas. Moterys tai padarydavo, kad iš manęs atimtų pajamas. Kai iš manęs atimdavo pajamas, tada aš turėdavau grįžti namo ir sėdėti visą laiką namuose. Supranti? Aš turėdavau grįžti namo ir sėdėti visą laiką namuose, nes būdavo apribota mano laisvė, atėmus pajamas. Būdavo apribota mano laisvė. Aš turėdavau grįžti ir praktikuotis gyventi taip, kaip visi kiti. Tačiau negana to, šiame gyvenime iš manęs atims visas pajamas ir aš nieko neuždirbsiu. Ir tik tai galėsiu nueiti į lauką. Bet aš į lauką galėsiu eiti tik tuo atveju, jeigu bus kokybiška avalynė. Jeigu bus kokybiški drabužiai. Jeigu man viskas suplys, suges, aš būsiu uždarytas 24 valandas per parą savo kambarį ir tai bus tas pats kaip gyventi kalėjime. To siekia moterys, kad aš būčiau uždarytas savo kambaryje ir radus pilną progą, daugiau pajamų išeiti į gamtą. Išeiti į gamtą, grįžti namo. Dirbti tam tikrą darbą, tačiau jos mane privertė ne tik tai daryti, bet ir kažką mąstyti. Bet tai buvo Rusijos planetose, tai buvo gamtos planetose.
paskutinį gyvenimą jos iš manęs viską atimdavo, uždarydavo kambarį visai parai ir liepdavo kažką mąstyti, nes aš neturėdavau galimybės išeiti į lauką. Ir kai aš atgimdavau po to gyvenimo, po Deivido gyvenimo, tada aš labai norėdavau eiti į lauką. O kai aš gyvenau ankstesniuose gyvenimuose, aš sėdėdavau prie kompiuterio. Aš visą laiką sėdėdavau prie kompiuterio. Visą savo gyvenimą sėdėdavau prie kompiuterio. Rusijos gamtos planetose. Aš sėdėdavau prie kompiuterio, eidavau į klubus ten, būdavau mergina ten. Bet dar noriu pasakyti, žmonės, nesupykit, bet žmonių lytis nesukurtos lytiniam santykiam. Žmonių lytis nėra sukurtos lytiniam santykiam. Tai įsitikinau šiandien. Žmonių lytis nesukurtos lytiniam santykiam. Moters organizmas tai yra reprodukcinis organizmas. O vyrai tai yra padarai, kuriems nereikia rūpintis reprodukcija, bet moterys jų prašo padėti auginti vaikus. Bet jų organai nėra sukurti lytiniam santykiam, nėra sukurti sąveikavimui. Žmonių lyčių organai nėra sukurti sąveikavimui. Tiek vyro, tiek moters organai nėra priderinti vienas prie kito. Nes tu įėjęs nieko nepajausi, moteris taip pat. Jos taip pat nieko nepajaus. Tai va. Žmonių lytiniai organai nesukurti santykiavimui. Ir kai aš pasibaigdavo tas paskutinis gyvenimas, už dozę proto man išleisdavo į lauką, supranti. Už dozę proto mane išleisdavo vat į tokį lauką. Į tokį lauką išleisdavo. Už dozę proto. Už dozę pamąstymo. Ir taip gyvendavau visą laiką. Dozę pamąstymo, išeini į lauką. Gauni pinigų, išeini į lauką. Supranti. Nes ten tarp tų kaimynių gyventi yra labai pavojinga. Tačiau, kai baigdavosi mano gyvenimas, tada moterys iš praeitų gyvenimų, praeituose gyvenimuose gyvenusios mano motinos, kurios būdavo tokių pačių bruožų kaip aš, nes aš buvau pasirinktas būti žydų, tokios pat moterys kaip aš, jos buvo šiek tiek šviesesnės už mane, jos buvo už mane vis tik šviesesnės ir tos moterys panašius į mane, mano motinos, suplanuodavo man agoniją paskutiniam gyvenimui. Ir kai aš numirdavau, mano motinos sekančiame gyvenime ar kitose gyvenimuose viską aprašydavo. Taip yra taip, jog knygos, jos yra sukurtos pagal autentiškus garso ir vaizdo įrašus iš mano paskutinio gyvenimo. Iš gyvenimo ciklo paskutinio gyvenimo. Supranti? Ir tai buvo Rusijos planetose. Kodėl? Aš atgimdavau agonijoje ir tai būdavo praeitis. Tiesiog moterys nusamdydavo tuos darbininkus, kad pastatytų man mažą miestelį ar gyvenvietę. Ir ten mane uždarydavo paskutiniam gyvenimo ciklo gyvenimui. Jos mane uždarydavo paskutiniam gyvenimų ciklų gyvenimui. Ir mane kankindavo. Ir dažniausiai aš būdavau moteris. Pasirodo, paskutiniam gyvenime dažniausiai aš būdavau moteris, kuri gyvendavo kaimelyje, kuri sukūrė mano motinos. Mano motinos sukūrė tą kaimelį. Ir aš ten gyvendavau paskutinį gyvenimo ciklo gyvenimą. Po kelių gyvenimų išaiškėdavo visas mano gyvenimo siužetas. Jis išaiškėdavo šešėliniam internete. Su vaizdo ir garso įrašais, kuriuos filmuodavo humanoidai. Humanoidai filmavo viduramžius.
Supranti, humanoidai filmavo viduramžius. Tačiau tie viduramžiai būdavo prie labai didelių miestų. Ir prieš reinkarnuodamasis aš gyvendavau tokį gyvenimą, kad iš manęs atimdavo pinigus ir neleisdavo išeiti iš kambario. Iš manęs atimdavo pinigus ir neleisdavo išeiti iš kambario. Tokie būdavo mano gyvenimai. Deja, šito nepamatė nei Darius Mikulėnas 25-26 gyvenimo ciklas, nei Darius Mikulėnas 26, nei 29, nei 28 nepamatė šito. Nes tikslas buvo mane uždaryti į bendrabučio kambarį. Supranti? Tikslas buvo uždaryti mane į bendrabučio kambarį, kad aš negalėčiau iš ten išeiti ir bijočiau kaimynių ir viso kito. Ir kad aš iš ten neišeičiau, nes iš manęs dėl to atima pinigus. Dėl to mane uždarė tą bendrabutį, kad aš negalėčiau išeiti iš savo kambario. Supranti? Kad aš negalėčiau išeiti iš savo kambario. Taigi, o po tokio gyvenimo aš būdavau uždarytas didelės civilizacijos mažame kaimelyje, kuriame visi žinodavo, kas aš toks. Ten visi žinodavo, kas aš toks ir jie mane kankindavo. Supranti? Jie mane kankindavo, kai žinodavo, kas aš toks. Aš turiu daugiau idėjų apie tai, bet būdavo taip. Ir po to gyvenimo, kai paaiškėdavo visas mano gyvenimo siužetas šešėliam internete, motina, artimiausia motina rašytoja, visą tai užrašydavo savo darbe. Ne tik ji, būdavo viena motina, parašydavo trečdalį knygos, kita motina, kitą trečdalį knygos, trečia motina, trečią trečdalį knygos. Supranti? Bet viso to esmė buvo tai, kad mane uždarydavo į kaimą. Taip, mane uždarydavo į kaimą, kur yra labai didelė civilizacija. Ten buvo labai didelė civilizacija. Bet aš mačiau tik tai kaimą. Ir kai tokių gyvenimų priviso tiek, jau buvo spausdinta milijonas knygų, tai reiškia, jog aš gyvenu šitoj Saulės sistemui 100 milijonų metų, supranti? Aš šitoj Saulės sistemoje gyvenu 100 milijonų metų. Ne, 100 milijonų gyvenimų, atsiprašau. Aš šitoj Saulės sistemoje gyvenu 100 milijonų gyvenimų. Tai va. Ir kai tų gyvenimų buvo tiek daug, jog pradėjo nykti Rusija, o Rusija nyko todėl, kad moteris, kai aš dar nebūdavau Deividas, nebūdavau ta moteris paskutinė, kai aš dar nebūdavau Deividas ir nebūdavau moteris, tos moteris, tose tarpiniuose gyvenimuose labai verkė. Ir kai baigėsi Rusija, kai Rusija išnyko, tada atsitiko taip. Buvo taip, jog pasibaigus Rusijai, aš jau nebeturėdavau vietos, kur atgimt po paskutinio gyvenimo. Ir aš tapdavau dainininkais. Paskutinėse 6 planetose aš buvau dainininkas, supranti. Paskutinėse 6 planetose aš buvau dainininkas. Dainininkas, žinai, nu va. Paskutinėse 6 planetose aš buvau dainininkas. Bet tie gyvenimai tų dainininkų iš tikrųjų reiškia, kad aš, žinai, ten tie gyvenimai tų dainininkų reiškia, kad aš gyvendavau tai, kuom buvau tarpiniuose gyvenimuose, Rusijos planetose, gamtos planetose. Aš gyvenau tai, kuom buvau tarpiniuose gyvenimuose. Aš gyvendavau tarpinius gyvenimus, kurie būdavo Rusijos planetose. Nes išnykus Rusijos gamtai, aš jau daugiau nebegalėjau būti Rusijos žemėj kitur, supranti. Aš nebegalėjau būti Rusijos žemėj kitur. Turiu omeny, tarpiniuose gyvenimuose aš gyvendavau Rusijos federacijoje. O kai baigdavosi paskutinis gyvenimas, aš jau tada gyvendavau
tam pačiam mieste. Bet tie gyvenimai buvo pagal tarpinių gyvenimų pavyzdį. Kol aš buvau vaikas Rusijos gamtos planetose, aš būdavau dainininkas, aktorius, politikas, žinai, visa kita. Bet ateidavo paskutinis gyvenimas ir aš tapdavau vargšas, ubagas, po kurio atgimdavau moterimi kaime, toj dideliai Rusijos turtingoj civilizacijoj, kurioje buvo gyventi labai gera, bet mane ten kankindavo, nes moteris nurodydavo pastatyti ten miestus. Mano motinos, kurios mane augino, nurodė mane kankinti, nes jos žinojo, kad kol aš gyvensiu, civilizacija neišnyks.